Treneri, toks įspūdis, jog jeigu rungtynės būtų trukę 90 minučių, tiek rezultatų, tiek žaidimų būtumėt patenkintas? Nu taip, mes žaidimo, kaip jums pasakyti, rezultato mes labai tokio kaip ir, nu, mažai tikėjomės praeitą lygos komandą, bet buvo užduotis savo žaidimo tobulinti, nes pirmoji lygoje biškį stringam su mūsų žaidimu, tai buvo užduotis iškeltos pakontroliuoti kamuolį, pasistengti drąsiau žaisti su kamuoliu, sukurti momentų ir pagal momentų, kiek aš galvoju per 90 minučių su Panevėžiu, nelabai didelis skirtumas ir buvo. Geriausia atkarpa turbūt buvo po to pačių pelnyto pirmo įvarčio. Taip, nu, vaikinai gavo galbūt pasitikėjimo, nes iš pradžių to tie nerealizuoti momentai, iš tikrųjų geri momentai, kurie galbūt, ne, jeigu neslėgtų tokią atsakomybę, nu, vis dėlto ir A lyga, ir žiūrovų šiandieną tikrai nemažai susirinko, tai galbūt mėm realizavę, bet paskui kaip įvartį varžovai patys įsimušė, tai truputį gal ir varžovas buvo šokę, tai tikrai ta kamulio kontrolė mums labai tenkino ir visai neblogai žiūrėjęs iš šalies. Kas vis dėlto pratesimo metu sutrukdė geriau pasipriešinti varžovams? Nu, matot, manau, kad fizinis pasirengimas mūsų šiai dienai silpnesnis. Ir mes vis dėlto sekmadienį turim varžybas atsakingas ir mes jau po pirmą kėlinį išėmėm du žmonės, kuriuos planavom išimti, jau ten tokie suplanuoti buvo keitimai. Paskui, nu, panaudojom visus keitimus, mes taupėm sekančiom rungtynėm žaidėjus. Ir, nu, tas galbūt atsiliepė rezultatą, nes išėjo ir 2003 metų vaikinas į aikštę. Nu, taip, jaunimas, kaip sakant, ta kokybė žaidėjų galbūt, nu, sumažėjo ir, kaip sakant, tas rezultatas atėjo toks į pabaigą, koks atėjo. Kokia situacija šiuo metu su Donato Koniko sveikata, kada galima tikėtis jo sugrįžimą? Dabar su Donato Koniku jau kaip jis ir treniruojasi, dar stebim, šiandieną buvo pas gydytojus, kaip ir leido sekmadienį žaisti. Tai bandysim jau į sekmadienį statyti aikštę ir žiūrėsim, kaip jiems seksis.